Labadiena, sveikinamės pirmąją pavasario dieną ir kviečiame kelias minutės skirti šios dienos aktualijoms per 5 TV. Lietuvos prezidentė Dalia Grybauskaitė šiandien švenčia 60 metų jubiliejų. Dar būsima prezidentė mokėsi Vilniaus Salomėjos Nėries mokykloje. Baigusi vidurinę, išvyko studijuoti politinės ekonomikos į Rusiją, tuometinį Leningradą, kur tuo pačiu metu dirbo viename iš fabrikų. Baigusi universitetą, Dalia Grybauskaitė grįžo į Lietuvą ir gavo darbą mokslo akademijoje, dėstė universitete. Vėliau gavo mokslų daktaro laipsnį, studijavo Vašingtone. Savo gimtadienį prezidentė pažymi dirbdama, jie vieši Slovenijoje, kur su aukščiausiais šalies vadovais aptarė migracijos ir saugumo klausimus. Derybos dėl to, iš kur paimti mokytojams reikalingų lėšų, vakar nebuvo užbaigtos, tad pedagogų streikas bus tęsiamas toliau. Kitas derybų etapas prasideda šiandien, prie kurio prisijungia ir finansų ministras Rimantas Šadžius. Pasak švietimo ir mokslo ministrės Audronės Pitrėnienės, vienas galimas lėšų šaltinis – stabilizavimo fondas, kuriame jos teigimu dabar yra daugiau negu 60 milijonų eurų. Kaip kita galimybė, švietimo ir mokslo ministrė įvardijo rezervo fondą. Taip pat tikimasi, kad finansų ministras pasiūlys kitų galimų lėšų šaltinių. Su Audronė Pitrėnienė pirmadienį susitikę streikuojančių mokytojų atstovai sakė, kad ministerija rado beveik pusę jų reikalavimams tenkinti reikalingos sumos, o likusių pinigų bus reikalaujama iš vyriausybės. Kol nebus rasta visa jų dabartinius reikalavimus tenkinanti reikalinga beveik 13 milijonų eurų suma, pedagogai žadėjo tęsti streikus. Atėjus kovui dėl didėjančio akcizo tarifų brangsta rūkalai ir alkoholis. Akcizas rūkalams didinamas 5–9%, vynui ir kitiems fermentuotiems gėrimams 8%, o etilo alkoholiui 2,5%. Dėl šios priežasties cigarų ar cigarilių pakelis vidutiniškai galėtų pabrangti 5 centais, cigarečių pakelis vidutiniškai 12 centų. Tačiau konkrečių kainų pokyčiai priklausys nuo gamintojų ir kitų kainodaros sprendimų. Planuojama, jog dėl padidintų akcizų tarifų tabako ir alkoholio gaminiams valstybės biudžetas 2016 metais turėtų gauti apie 28 milijonus eurų papildomų pajamų. Tuo metu grupė visuomenininkų siekia sumažinti alkoholio vartojimą bei reklamą mūsų šalyje ir Seimui ketina pateikti alkoholio kontrolės įstatymo pataisas. Šiandien iniciatyvinės grupės atstovai savo siūlymą pristatė vyriausiai rinkimų komisijai. Pasak jų, tokio žingsnio privertė imtis plačiai dėl alkoholio vartojimo nuskambėjusios tragedijos bei kitos dėl besaikio vartojimo kylančios problemos. Pasekmės alkoholio perteklinio vartojimo visuomeniai tiek sveikatos prasme, tiek visuomenės sveikatos nusikalstamumui, galiausiai ekonomikai tai yra akivaizdžios, koks tai yra stabdys visuomeniai vystytis. Todėl žiūrėjom dar, ką vyriausybė šito klausimo darys, tai paskelbė, kad čia labai rūpinasi, bet šiaip tai yra šnipštas, nes, aišku, tai yra iš vis kurioziški dalykai, jeigu ateina jiems vyriausybei patarinėti būtent iš alkoholio pramonės, kaip reikia mažinti alkoholio vartojimą, o iš ekspertų, mokslininkų, kurie šią sritį išmano pasauliniu mastu, nėra kviečiami. Per didelį alkoholio vartojimą esą galima suvaldyti mokslų pagrįstomis priemonėmis, kurios, kaip teigiama, nereiškia sauso įstatymo. Alkoholio reklamos visiškas draudimas, tai yra mokslų pagrįsta priemonė. Alkoholio prieinamumo ribojimas, tam mes konkrečiai siūlom specializuotas parduotuvės, tai yra įrašyta į įstatymą. Tai yra būtent pavyzdžių švedų, norvegų, nes jie šias problemas taip pat savo metu turėjo. Dabar mes balandžio mėnesį laukiam parašų dėl užsieniečių teisinės padėties įstatymo pakeitimo. Na, čia šiuo atveju po 2 mėnesių, parašus turbūt išduosim kitos savaitės pabaigoje, tai kažkur tai gegužės pabaigoje lauksim irgi parašų. Ar iš jūsų darbo patirties nuo tokių iniciatyvų įstatymų padaugėja prieš rinkimus? Visada padaugėja prieš rinkimus, padaugėja, reiškia, referendumo iniciatyvą mes šiuo atveju neturim, nes referendumas
parašus labai sunku surinkti 300 tūkstančių, bet piliečių įvairių iniciatyvų patogia. Tai yra natūralu, politinis aktyvumas prieš rinkimus laiką padidėja. Pasaulio sveikatos organizacijos duomenimis Lietuva patenka į daugiausiai alkoholio suvartojančių Europos šalių trejetuką. Apie būtinybę riboti alkoholio vartojimą imta garsiau kalbėti po Lietuvą sukrėtusių nusikaltimų, kuriuos įvykdė girtaujantys asmenys. Paskutiniu metu vyriausybė apribojo alkoholio pardavimo laiką. Jo galima įsigyti ne nuo 8, o nuo 10 valandos ryto. Vilniaus valdžia iki kitos savaitės pabaigos ketina paskelbti tarptautinį privataus vežėjo konkursą, o juo jau domisi Lenkijos, Čekijos, Nyderlandų bei Didžiosios Britanijos bendrovės. Sutartis su privačiu vežėju būtų pasirašoma 7 metams, su galimybe ją pratesti dar 3. Naujas vežėjas esą turėtų pagerinti miesto viešojo transporto kokybę, atnaujinti autobusų parką, be to tikimasi, kad bus pateikta ir mažesnė nuvažiuoto kilometro kaina. Šiuo metu Vilniaus viešajam transportui 1 km dabar kainuoja vidutiniškai nuo 1,20 € ir 1,80 €. Ketinama skelbti konkursus didesniems važinėsantiems mieste ir mažesniems keleivius važiuosantiems toliau nuo centro esančiuose rajonuose autobusams. Konkurso laimėtojai planuojama atiduoti 1/5 miesto rinkos pagal kilometrų ilgį. Be to tikimasi, kad vežėjas naudos maždaug 100 naujų autobusų. Savivaldybės atstovai tikina, kad privataus vežėjo atėjimas bilietų kainoms įtakos neturės, nesikeis ir viešojo transporto sistema. Šiuo metu Vilniaus viešasis transportas naudoja 320 autobusų. 17-ąją Vilniaus knygų mugė sekmadienį vainikavo 2015 metų knygos rinkimų laureato apdovanojimas. Skaitytojų išrinktus tradicinės akcijos nugalėtojus sveikino kultūros ministras Šarūnas Birutis. Šiemet už metų knygas balsavo daugiau negu 21 tūkstantis skaitytojų. Skaitytojams buvo pasiūlyta 20 kūrinių, kiekvienoje kategorijoje po 5 knygas. 2015 metų knygos rinkimų nugalėtojomis tapo šios knygos. Suaugusiųjų kategorijoje Dalios Staponkutės eseistikos knyga Iš dviejų renkuosi trečią – Mano mažoji odisėja. Knygų paaugliams kategorijoje Rebekos Unos Atjung. Taip pat iš tikrųjų norėčiau žodį pasakyti tiems skaitytojams, kurie pasigendo veiksmo, kurie sukritikavo tą mano išorinį pasaulį, kuriems jis pasirodė neaiškus, neaišku, kas nuleidžia tas rekomendacijas, struktūra neaiški. Aš noriu jiems pasakyti, kad į tą pasaulį pažvelgiau tarsi pro durų plyšį, man buvo svarbiausia atsisukti visų veidų į tą mūsų netektį, jausmų ir pojūčių netektį. Kai mes prarandam pusiausvyrą, gyvybės džiaugsmą, meilės džiaugsmą, šilumos džiaugsmą, tiesiog kai mes nustojame būti žmonėmis. Vaikų kategorijoje laurus nuskynė Ramunės Savickytės knyga Adelės dienoraštis ruduo, o geriausia poezijos knyga pripažinta Vlado Braziūno Stalo kalnas. Į Hiustono Rockets klubą grįžęs Donatas Motiejūnas toliau gerina savo žaidimą. Jo NBA rungtyniaujantis klubas šią naktį Lietuvos laiku 121-128 įveikė Milwaukee Bucks ekipą. Lietuvis mačo pradėjo ant atsarginių suolo, žaidė beveik 20 minučių, pelnė 6 taškus ir atkovojo 5 kamuolius, atliko 2 rezultatyvius perdavimus. Tai jau antrosios Donato rungtynės po priverstinės pertraukos. Pirmosiose rungtynėse prieš San Antonio Spurs krepšininkas per 9 minutes pelnė 2 taškus. Šiąnakt pietiniuose ir rytiniuose rajonuose numatomi krituliai, daugiausiai sniegas. Daugelyje vietovių susidarys plikledis. Temperatūra naktį sieks 2 laipsnių šalčio, pajūryje laikysis 1 laipsnį šilumos. Rytoj dieną termometrai rodys 1-2 laipsnius aukščiau nulio. Vidurio Lietuvoje ir rytiniuose rajonuose bus apsiniaukę, visur kitur debesuota su pragiedruliais, žymesnių kritulių nenumatoma. Tai tiek parengėme šiandien, ačiū, kad žiūrėjote ir gražaus vakaro.